Jo, rezultatas geras. Gaila, kad praleidome įvartį, bet treneris ir akcentavo, kad pavojingas dalykas yra jų kontratakos ir vis dėlto kontratako ir praleidome įvartį. Bet aš manau, prieš tokį varžovą laimėti 2-1, tai nežinau. Turbūt, jeigu būtų kas pasakė prieš rungtynes, gal nebūtumėm patikėję, bet šiandien atidavėm visi 100% ir manau, tikrai rezultatas yra neveltui toks. Kokio plano reikės laikytis atsakomosios rungtynėse, nes na, ta persvaras lygi tokia? Svarbiausias turbūt planas taip pat žaisti. Nevažiuosim tikrai atsitraukti, laikyti rezultato. Pats svarbiausias dalykas turbūt taip pat spausti, taip pat atakuoti, stengtis vėliau įmušti įvartį ir tikrai nekeisime savo žaidimo, nes kai važiuoji gintis, dažniausiai baigiasi blogai. O žaidimą gali pakeisti, tai kad Arvidas negalės žaisti? Taip, svarbus komandos žaidėjas, bet sakau, kaip treneris ir minėjo, turime 16 aikštės žaidėjų, kurie kiekvienas gali papildyti. Leisime kitą žaidėją, aišku, gaila ir Livijų gavo traumą, matėme, traukė kojas, iš tikrųjų atidavėme labai daug jėgų, nes ne kiekvieną dieną žaidžiame būtent tokias rungtynes, kurias šiandien žaidėme Lietuvos čempionato, tai nu, nėra ko lyginti, tempas, varžovai, galingi, stiprus, greiti, sakau, bet važiuosime tikrai su tais žaidėjais, kuriuos turime siekti teigiamą rezultatą. Pirmam kelniui netrūko tokių smulkių klaidelių tavo žaidime. Kaip pats jau teisė aikštį, gal jau durys? Ne jau durys, nežinau, nes iš tikrųjų pats man supratau ir žinau, kad klydau, bet nežinau, gal ta žaidybinė praktika, kur praleidau 2 savaites dėl smulkios traumos, nors Borisoje, kai žaidime visai neblogai jaučiausi, bet sakau, čia greičiau viskas vyksta, jie greičiau atiminėja, tu bandai išsaugoti kamuolį. Nu, negalim daryti tokių klaidų, ypač kaip aš vidurėje tokias dariau šiandieną. Bet sakau, džiaugiuosi svarbiausiai iš komandos pergalė, aišku, stengiuosi atiduoti 100% ir sakau, dar kartą pasikartosiu, rezultatas geras, žiūrime į kitos savaitės rungtynes. Ar tai vienas svarbiausių tavo įvarčių karjeroje ir kam įskiri? Na, visada, kaip mes, sakyt, futbolistus sakome, kad dar bus ateitie tas svarbiausias, turbūt įvartis ir norėčiau, kad jis dar būtų. Bet taip, šiuo metu jis svarbiausias, savo skiriu, aišku, savo šeimai, ir kurie visada mane palaiko, ir aišku, visiems sirgaliams, pietų 4, kurie šiandien buvo nerealūs.